netaip dažnai, esu tik keletą kartų tas turėjau, bet dabar aš padaviau kultūros pasui tam, tai dabar man reikia išmokti nuotoliu daryti tokius susitikimus, Tai nes gali būti, kad kažkokiam mokyklom gali būti įdomu. aš manyčiau. Gerai, mes už minutės pradedam, tai truputėlį. Paskui aš perduosiu žodį jums, gerai? Šiek tiek pristatysiu patį renginį. Nežinau, ką ir sakyti dabar čia, kaip jūs, kaip čia nuteikti. Viskas gerai. Labą dieną visiems susirinkusiems, labai smagu vėl jūs pakviesti į Respublikinę tautosakos ekranizacijos konkurso Animuoju lietuvišką pasaką 2024 mokymus. Šiais metais jau yra trečiasis mūsų seminaras, kuris vadinasi Lietuviškosios animacijos kūrimo principai, kūrybinių ir technologinių metodų analizė ir animaciniame filme užgavėnės. Šiandien mes turim tikrai puikią, nuostabią lektorę, Jūratę Leikaitę. Tai jinai yra ir režisierė, ir animatorė, ir scenaristė, ir dailininkė, ir, žodžiu, visų galų meistrė. Aš manau, kad turėsime tikrai nuostabų, smagų seminarą ir labai kviečiu visus po pranešimo klausti drąsiai ir manau, kad Jūratė tikrai turės ką jums pasakyti ir paprastai mūsų lektoriai mėgsta klausimus, nes tada atsiranda diskusija ir iš tiesų tada matosi, ko jums trūksta, ką jūs norit sužinoti. Ir sakau, tikrai prisijunkite ir drąsiai būkite mūsų šito seminaro ne tik klausytojai, bet ir tikrieji dalyviai. O aš norėčiau padėkoti mūsų remiančiai Lietuvos kultūros tarybai, kuri, aišku, prisideda prie to, kad mes šios seminarus galim jums transliuoti ir organizuoti. Taip pat mūsų partneriams, tai yra Klaipėdos rajono švietimo centrui, taip pat Kauno informacinių technologijų mokyklai bei VŠI filmų štrichai. Tai be jų mums būtų tikrai sunkiau organizuoti šį kasmetinį konkursą. Jisai tikrai tęsiasi metų metus ir mes filmukų sulaukiame labai smagių, įdomių ir įvairių technikų darbų. O dabar perduodu tada žodį mūsų gerbiamai, mylimai lektoriai Jūratei Leikaitei. Prašau. Labą dieną visiems, sveikinu susirinkus į šį tokį netradicinį susitikimą, nes šiandien kalbėsim ne apie kasdienybę, ne apie buitį, o apie magiją, apie tuos dalykus, kuriuos kūrėme tada, kada mūsų sielos nori dainuoti, kada norim ką nors gražaus pasakyti kitiem, kada norim savo jausmus perduoti animacinę kalbą, tokia ypatinga kalba. Ir visiems, kurie klauso manęs ir nori kažką daugiau sužinoti apie šį paslaptingą kūrybinį pasaulį, tai visiems linkiu susikaupti ir atkeliauti į mano mažą dirbtuvę. Čia vietoje, kurioje aš filmuojuosi, yra išskirtinė tokia zona, tai vadinama filmų montažinė. Čia yra filmų štrichai studija, kuri buvo įkurta 2004 metais ir tada, kada Lietuvos kino studija buvo privatizuota ir visus menininkus ir dokumentinių, ir vaidybinių, ir animacinių filmų režisierius tiesiog atleido, visi išėjom į gatvę, tai mes buvom jauni žmonės ir norėjom kurti ir tada mano namuose ir įsikūrė ta įmonė Filmų štrichai, kurios direktorė aš esu. Ir
dabar čia yra virtuvė, valgomasis, o tada buvo didžiausias šurmulynas, kur vyrė labai kūrybinis darbas ir tais 2004-2005 metais čia susirinkdavo į dieną 15 žmonių skirtingų profesijų ir čia buvo kuriami filmai. Visi buvom užsidegę, jauni, pilni azarto, noro kurti, eksperimentuoti. Ir čia iš tikrųjų ir gimė vienas sudėtingiausių Lietuvoje sukurtų filmų savo ypatingai mišria ir tokia labai plačia amplitudė filmų technologijomis, filmas Užgavėnės. Todėl, kad tai iš tikrųjų eksperimentinis filmas, kada mes pirmą kartą bandėme daugybę technikų ir daugybę meninių įvairiausių sprendimų, apie kuriuos šiandien aš jums ir papasakosiu. Taigi atsiminkite tuos metus, tai įsivaizduokite, kad iš tikrųjų mes neturėjom tokių galingų kompiuterių ir studija buvo tik įsikūrusi, mes nebuvom labai turtingi ir negalėjom turėti kažko labai ypatingo, ypač technologijų ir kažkokiu tai filmavimo aparatūros, net fotoaparatų mes neturėjom tokių, kaip ir šiais laikais mes turim. Bet nepaisant to, filmas, kurį jums šiandieną pristatysiu, yra jau Lietuvos kultūros paveldo, kaip archyve, kino archyve. Ir taigi pradedu kelionę, truputį aš jums noriu pristatyti, ką aš turiu paruošusi jums ir mes po truputį keliausime į filmo kūrybinės dirbtuves. Tai va, nusikelkime į tuos metus, kada buvo šis filmas pradėtas. Po filmo pabaigos aš sukūriau knygą Užgavėnės animacinio filmo gimimas. Jinai yra viena iš ciklo dalių. Kiekvienas mano filmas, kuris buvo sukurtas tom ypatingom, sudėtingom, originaliom technologijom ir meniniais sprendimais, kiekvienas iš jų buvo pristatytas ir yra aprašytas tas visas kelias knygoje. Tai ši knyga ir yra mūsų šiandieninės paskaitos pagrindas. Ta knyga, jinai remiasi tuo, kad ten yra parodomi ir eskizai, ir jos, kaip pasakyti, pagrindinis turinys ir yra papasakoti apie tai, kaip filmas buvo kuriamas. Visas pats procesas truko apie 2 metus, todėl iš tikrųjų yra apie ką kalbėti tai, kas vyko tuo metu. Yra išleistas vienas DVD diskas, tai jis pasirodė 2007 metais, tai buvo pirma lietuviška tokia bomba, nes čia buvo interaktyvus diskas, turintis interaktyvų meniu, kur galima pasirinkti užsienio kalbą, kokią nori, ir animacinį arba dokumentinį filmą. Čia yra dokumentinių filmų rinkinys, kuriame irgi yra nufilmuota ir užfiksuota, kaip buvo kuriami tie filmai. Taigi yra tokia technologinė virtuvė. Dabar jau tai yra kino archyvas, tai jau praeitis, tai jau yra tik istorija ir šitie diskai jau irgi yra istorija. Tai va, toliau aš esu išleidusi ir kitus diskus, tai Mažosios pasakėlės ir Sakmės apie laumes. Taigi visus savo filmus, kuriuos esu sukūrusi, sudėjau į DVD diskus. Labai gaila, kad jie, šiais laikais jau viskas keliauja į internetą ir jie jau tokie liktai jau atgyvenusi medija. Bet nesvarbu, svarbu, kad tai buvo toks faktas ir visą tai padaryta. Ypatingai buvo sudėtingas DVD disko darimas apie lietuvių laumes, tai Sakmės, tai yra taip Laima Lėmė ir Martį iš Jaujos. Ir šis diskas yra įgarsintas visi filmai keliom kalbom ir jo viduje yra dokumentinis filmas Animacijos magija. Tai filmas, kuriame pasakojama apie irgi kūrimo procesą, apie tapybą animacijoje. Tai va, tokia ataskaita. Dabar, kur galima pasižiūrėti šitą filmą? Jį galima pažiūrėti
www.kinofondas.lt, va čia yra nuoroda. YouTube jūs galite pamatyti filmo Užgavėnės pristatymą, kuriame yra fragmentas filmo. Filmo trukmė yra 15 minučių, fragmentas yra trumpesnis, čia paskui po mūsų susitikimo mes galėsim paprašyti ir mums YouTube parodys. Bet aš pirmą norėčiau nerodyti, o pakalbėti, kaip buvo kuriama, kad jūs pabandytumėte keliauti su manim į tą tunelį, kurio gale yra šviesa, bet kol tu dar nežinai, kaip visą tai padarysi, kaip visą tai atrodys, tai va, tą paslaptį bandykime kartu atskleisti. Tai va, koksgi buvo, kodėl man reikėjo šito filmo, pirmiausia, kyla klausimas. Iš karto jums atsakau, kodėl buvo pasirinkta tema ir mano motyvacija. Šiaip esu tokia labai didelė Lietuvos patriotė ir labai noriu, kad mūsų vaikai daug žinotų apie Lietuvą, suprastų, kokioj įdomioj, nepaprastai turtingoj ir įdomioj šaly mes gyvenam. Ir iš tikrųjų animacijoje nebuvo filmų, kuriuose būtų kalbama apie lietuviškas tradicijas, lietuviškas sakmes. Pirmasis filmas, kurį labai norėjau padaryti, tai ir man pavyko, tai buvo filmas apie Jonines, apie juokingą personažą Joną, Paparčio žiedas. Va. Ir tada kilo mintis, kad įtraukti lietuviškas sakmes ir jas įpinti į animacinio filmo kontekstą ir taip papasakoti apie lietuviškas tradicijas. Užgavėnės tai iš viso yra labai įdomu, tai antrasis filmas yra Užgavėnės, po to buvo Margučių rytas filmas, kuris irgi pasakoja apie Velykų tradicijas ir vėliau apie Deivę Laimą. Tai filmas Užgavėnės ir buvo man labai svarbus, todėl kad tai viena iš tokių įdomių švenčių, kurioje yra magija, yra burtai, kurioje žmogus, jisai taip arti priartėja prie tų visokių antgamtinių dalykų ir pats išeina į tą tokį mistifikuotą pasaulį. Ir ta ribinė situacija, kada tu nebesupranti, ar čia kaukė, ar čia tikras žmogus, ar čia tu pavirsti kažkokiu demonu, kuris gąsdina gamtos jėgas. Tiesiog nuostabus dalykas. Ir galvojau, kaip būtų įdomu tai paversti animaciniu filmu. Todėl pagalvojau, kad magiškas filmas turi būti labai originalus jo stilius. Ir čia labai daug yra erdvės fantazijai ir išraiškai įvairiausiai. Pagrindiniai faktoriai lemiantis mano meninio sprendimo stiliaus pasirinkimo, tai buvo tai, kad aš norėjau šitame filme sujungti realybę su netikrove. Tas, kas galima nupiešti, tą, ko nėra tikrovėje gyvenime, sujungti su tikrais žmonėms, su tikrom asmenybėm, paversti juos dalim to piešinio. Tiesiog sujungti šitas dvi realybę ir nerealybę į vieną visumą. Ir tai lėmė ir tolesnį meninio sprendimo pasirinkimą. Tai, aišku, patogiausias būdas, man atrodė, yra koliažas. Toliau pagrindinis dalykas, aišku, buvo tautinių tradicijų vaizdavimas, bet Užgavėnių švenčių tradicijų. Jų yra labai daug, jūs labai turtingos. Kiek įvairiausių visokių procesų vyksta jų metu. Mes daugiausia tik žinom apie keletą iš jų. Bet aš norėjau ir parodyti filme kažką tokio, kad ne visada mes kasdieniniam, dabartiniam jau šventime turime. Taip pat lietuvių animacija nebuvo nei kanapinio, nei lašininio, taigi labai norėjau sukurti tuos du personažus. Tai ir yra charakteringų šventės personažų atskleidimas. Jie iš tikrųjų labai įdomus, nes vienas jisai simbolizuoja aktyvumą, gyvenimą, virsmas, judėjimą pirmyn, o kitas yra toksai stabdis, apsirijimas, tingėjimas. Ir tokių žmogiškų savybių, kurios yra ir šiaip gyvenime, ne vien tik užgavėnių metu vyksta. Taigi, man pasirodė, kad irgi galėtų būti tokie labai įdomus personažai. Toliau dramaturginės filmo sistemos kūrimas, tai
kaip jau minėjau, norėjau filme įtraukti sakmę vieną ir tada labai kruopščiai pradėjau ieškoti sakmių, kokiosgi siejasi su užgavėnėm ir kaukėm. Ir iš tikrųjų radau tokį ciklą visą sakmių apie žmonės, kurie pavirsdavo vilkolakiais. Tokie labai netradiciniai ir man pasirodė labai įdomu, kada žmogus, reiškia, pavirsta visiškai kažkokiu mitiniu gyvūnu, personažu, kuris yra nerealus, nekasdieninis. Ir už tai filmą įtraukiau sakmę apie raudoną siūlą ir vilkolakį. Mes pamatysim po to, kaip visa ta interpretacija įvyko, bet viso filmo siužeto raida ir vystymasis ėjo į tą pagrindinę kulminaciją. Ir tas jau momentas, kada jau šventi, bet gali atsitikti ir taip, ir ėmė, taip ir atsitiko, kad kažkas tai tam vaikinui, kažkoks nuotykis atsitiko nekeistas. Tai ten labai įdomi ta vieta filmo ir dar tarp kitko papasakosiu, praėjo daug metų po to filmo sukūrimo, mes nuvažiuojame į Ignaliną ir ten vyksta darbas su vaikais, paaugliais. Ir vienas vaikinas per pertrauką prieina ir sako, atsiprašau, ne jūs sukūrė tą filmą, kur ten vilkas, vilkolakis. Aš visą gyvenimą tą filmą prisimenu, mačiau jį vaikystėje ir sako, gal jūs galit parodyti man ir mano draugam tą filmą, užstrigo jiem tą sakmė, tą vietą. Tai kaip būna. Dabar antroji dalis, kurioje jau po truputį keliauju link jau to filmų technologijų, metodų, tai po to, kai jau apsisprendžiau, kad vis dėlto darysiu magiją, kursiu magiją, tada tą pasirinkau koliažo principą. Koliažas yra visur, labai daugybėje filmo scenų. Koliažas yra labai įdomu, nes iš tikrųjų gali ir jau seniai neegzistuojančias kažkokius tai momentus, elementus įtraukti. Tu gali sumaišyti viską ir piešinyje visą tai sujungti su gyvu žmogum, kuris čia pat šoka. Taigi filmo šitam visam technologiniam sprendime atsirado tiek daug skirtingų ypatybių. Pasižiūrėkime. Pagrindas, aišku, yra klasikinė animacija, kuri buvo piešiama ant popieriaus, 24 kadrai, darėme 12 piešinių, tie klasikiniai personažai, jie vaidino, kiekvienas turėjo savo sceną, labai aktyvų veiksmą. Taip pat buvo gabalai ir tam tikri momentai, kurie buvo daromi 3D animacija. Tai 3D animacijoje buvo magiška miško toks motyvas panaudotas, ten irgi rasite, truputį vėliau pakalbėsim. Daugiausia buvo daroma ir pikselizacija. Pikselizacijos technika tai yra, kada fotografuojama daug kadrų, kokio nors žmogaus veiksmo, arba ten jisai su kauke, ar apsirengęs, ar ten kažką vaidina, ir po to visos tos nuotraukos yra iškarpomos ir jos jungiamos į animacinę sceną. Labai svarbus buvo šitame filme kadro komponavimas, jis yra prisodrintas, pridėtas daugybė smulkių detalių tam, kad keletą kartų žiūrint tą filmą, tu vis iš naujo randi kažkokį vieną ar kitą elementą. Tai tai yra tos irgi magijos dalies kūrimas specialiai. Taip pat šitame filme ypatingą dėmesį užėmė šviesos ir tamsos filtrai, kurie buvo panaudoti beveik visose scenose, ir užtat mes nematom niekur labai pliko kadro. Tam yra kuriama ta mistinė atmosfera, kaip pavasarį, dar visiškai nepradėjus tam saulės spindulys, jisai tik čiut įeina į kadrą tam tikrose vietose, apšviesdamas vieną ar kitą personažą arba stalo dalį. Jūs pamatysite vėliau, keliuose kadruose, aš apie tai kalbu, tai buvo netgi spalvos ir šitą šviesos dramaturgija tokia. Įsivaizduokit kiekviename irgi kadre. Taip pat filme buvo irgi labai didelis dėmesys kreipiamas į garų ir dūmų animaciją. Nekalbu apie ten morės deginimo procesą, kur ten vyko visi tie dūmai specialiai padaryti trimatę animaciją, mes irgi parodysiu kadrus. Bet garai, kodėl čia apie tos garus net kalbam? Norint sukurti tą atmosferą ir
tokį jausmą, kad tu lyg tai jauti užgavėnių valgių kvapą, kas yra ypatingai sunku pavaizduoti animacijai, nes viskas yra labai plokščia. Reiškia, tą plokštumą reikia visokiais būdais sunaikinti, ją išblurinti, uždėti vairias faktūras, uždėti įvairius filtrus, panaikinti jos natūralią spalvą ir va šitai sukurti tą kadrą, kurį mes matysime. Kiekvienas kadras yra labai sąmoningai apgalvotas. Šitoks dailininko, mano toks buvo sprendimas ir reikalavimas, galima sakyti, šitam filmui. Taip pat filme buvo labai daug nuotraukų panaudojama, nes šiaip, pavyzdžiui, nuotraukos, jos buvo senovinės 100 metų senumo nuotraukos, nes tie veidai žmonių, kurie buvo paimti filmui, jie yra specifiški, jie tokių dabar jau žmonių nėra. Tie veidai, jie turi ypatingą tokią dvasią, kurią ėmėm, tiesiog komponavom, kirpom, darėm iš jų tokius figūrinius koliažus, jūs pamatysite, labai įdomus procesas. Nuotraukas taip pat naudojau ir įvairių kadruotės kūrime. Tai čia šitame lape aš pristatau kitus kadrus iš filmo, čia Margučių ryto, taip Laima lėmė, paskui Senelės pasaka, Paparčio žiedas, jie visi turi, kiekvienas iš jų turi savo labai skirtingą meninį sprendimą. Jeigu Margučių rytas filmas, kur viskas turi būti vos matoma, fonų beveik nėra, tik tai visame filme kaip briliantai žiba margučiai, toks buvo meninis sprendimas. Filme taip Laima lėmė, mes visiškai keliaujam į tapybos su klasikinė animacija jungti. Klasikinės animacijos pavyzdys Senelės pasaka, kur tapyba ant popieriaus fonuose naudojama. Ir pieštinė klasikinė animacija visiškai nekreipiant dėmesio į fonus, tai yra totalinės animacijos pavaizdavimas, judanti kamera, pastoviai judanti per visą filmą, tai yra filme Paparčio žiedas. Taip, tai dabar pradedant apie tą scenarijaus kūrimą, tai man svarbiausia buvo išsigryninti tas temas, juk visko neparodysi filme, čia neįmanoma. Kas man yra svarbiausia, tai aš pasirinkau užgavėnių patiekalus, kaukes, kanapinio lašininio kovą, muzikantus, nes man labai atrodo ten magiškai visą tai padaryta buvo, morės deginimą, nes čia mes ėmėme autentišką morę, važiavome Rumšiškės ir fotografavom viską. Užgavėnių burtus truputį parodžiau ir tą sakmę apie raudoną siūlą ir vyrą pavirtusi vilkolakiu. Dabar pagrinde, kai pradedi filmą, tai labai svarbu yra apgalvoti, kas yra tau svarbu ir ką tu iš tikrųjų parodysi, ką viską išmesi. Tai va čia daug labai dėmesio skyriau į tiesiog visokios medžiagos surinkimą, skaitimą, pagalvojimą, kaip galima būtų vieną ar kitą elementą įdomiau parodyti. Tada pradėjau tą dramaturginę sistemą, tai yra ta jungtis tarp kovos, personažų, tingulio ir aktyvių elementų, tokių kūrimas, reiškia pastoviai yra tokia priešprieša tarp sąstingio ir judesio. Tai pagrindinių personažų charakterizavimas, jisai buvo irgi kūriamas, remiantis mūsų visais aprašymais, kaip kalbama, koks turėtų būti lašininis, koks turėtų būti kanapinis. Aišku, niekur nėra apie tą žiemos demonus parašyta, tai ten jau aišku improvizacija mano buvo. Ir ką, ir eskizų kūrybai tai naudojau visiškai tokią, laisvą fantaziją, norėjau visiškai originaliai, savitai interpretuoti savo požiūrį į šitą šventę. Stengiausi ieškoti įdomių kadro kompozicijų, kadruotės epizodus, išmečiau labai daug, ką buvau sugalvojusi, išgryninau tai, kas iš tikrųjų nors kiek turi tą slinkti, kad galima būtų liktai nuosekliai keliauti per epizodus. Bet į tarpus filme dedu tekstinius dalykus, kurie paaiškina to, ko negali pavaizduoti, truputį tekstiniais momentais dar įpini informaciją, ypač tiem, kurie žiūri užsienyje,
kurie nesupranta, pavyzdžiui, tų tradicijų. Ir iš tikrųjų tai buvo pasiteisino, nes filmas keliavo po 50 tarptautinių festivalių ir iš tikrųjų labai svarbu buvo žmonėm perskaityti tą naratyvinį tekstą ir po to jau matyti vizualizaciją. Tai va, kadruotės piešimui buvo labai daug naudojau nuotraukų ir tas nuotraukas tiesiog atšviesdama, karpiau tam, kad galėčiau susidėlioti tam tikrus figūrinius elementus, kurie man buvo įdomus. Tai va, tai čia aš sėdžiu 2005 metais prie savo to darbo stalo, kur ir gimė pirmieji eskizai. Visas tas gyvenimas mūsų truko 2 metus ir čia aš jau ateinu į tuos pirmosius eskizus, netgi paprasčiausiai tie paveikslai, kurie iš tikrųjų nebuvo filme panaudotas. Čia toks, matote, toks didžiulis darbas, bet jo motyvas, jo nuotaika, matote, tokia faktūrinė, tamsiai ruda, virpanti oro faktūra. Tai yra štrichas. Tai aš pagalvojau, kad tokį ir... O čia mes matome kairiai pusėje filmo kadrą. Ar ne? Va čia jau filmo kadras yra. Tai jame lyg tai kažkokia nuotaika atkeliavo, nes dažnai žiemą kaime ten tokia lyg tai guduma, lyg kažkas tai apglėbęs, milžiniškas toks vilkas, lyg žiemos tas simbolis, jisai visą tą kaimą po savim, kaip kažkokią tai mažytį, kažkokią tai šalelę, kraštelį, tokį apie jį ir kalbame. Ir čia filmo fragmentai, kadruotės, kaip aš įsivaizdavau, man labai atrodė svarbu pradžioj tą sugriauti tą tokį tylos, tokį vakumą, tokia liktai guduma. Ir joje girdisi lyg šamano būgno tokie daužymai. Ir kažkas tai artėja, kažkas tai dunda. Vau, kasgi ten? Ir iš tikrųjų tai ten yra, pamatysite, moteriškė, šeimininkė, ką jinai daro. O ir filmas prasideda tokiu staigiu kameros įvažiavimu ir randame ten visą gyvenimą vykstantį. Kur? Trobos virtuvė ir yra ta vieta, nuo kurios prasideda visos žiemos sąstingio griovimas. Taip aš pagalvojau. Ir taigi nuo šito kosminio tokio, kur atrodo piešiniuose, keliavimo, nuo to tokio sąstingio, tokio užmigimo ir tik mažų švieselių blikčiojimo viduj, staiga mus tie daužymai išgriauna visą tą tokį gūdumą. Ir čia mes sutinkam labai aktyvų, įdomų gyvenimą. Dabar čia trumpai pakalbėsiu apie technologinį tokį pavyzdį. Čia vienoje vietoje yra miško scena ir čia buvo kiekvienas piešinys, jisai buvo užštrichuotas. Kodėl čia reikėjo visur naudoti man tą štrichą? Aš pagalvojau, kas siejasi jum vaizduoti su užgavėnėm. Sniegas nutirpęs, iš po nutirpusių balų tokių styro, kažkokias smilgos, lapų, tokių rudų, tokių šikšnų, tokie visi krūmai tokie nušiūrė, ar ne, kažkokios smilgos. Žodžiu, visur tas rudas toks šiuršinas pagrindas. Tai yra pavasario pradžios ankstyvos ir žiemos išėjimo momentas. Tai užtat visas filmas buvo nuštrichuotas taip ir tas kiekvienas štricho gabalėlis, jisai buvo padarytas ruda faktūra ir čia jeigu matome personažą, jis vis tiek ant viršaus, nors jis yra žalios, tokios tamsiai žalios spalvos, ant viršaus yra rudas štrichas, kuris apjungia ir suvienodina viso filmo koloritą. Visur matom tą virpantį štrichą. Kadruotės. Tai kadruotę, kai piešiau, tai aš pasiėmiau A4 formato lapą, suskaidžiau į daugybę dalių ir tiesiog detalizavau, paleidus visiškai savo vaizduotę, fantaziją, ar tai bus filme ar ne. Čia matom pradžioje filmo, privažiuojam prie lango, matom ten šeimininkę kažką minko, daužo, žinom, tiško, kas būdina, gas viską būdina. Ir tada prasideda nuostabus tokie garai, kvapai, krosnis, ten išima tą duoną, daro šiupinius. Žodžiu, nuostabus dalykai.
O čia guli tinginys. Ir va tas tinginys, jisai turi pabūsti nuo skanaus kvapo, nuo to kvapo, kuris atkeliauja. Tai va čia kadruotės, taip kaip pavyzdžiai. Jų yra labai daug tų kadruočių, aš čia jums pateikiu tik tai keletą pavyzdžių. Galbūt tiem, kurie daro filmus, labai svarbu, kad pasižiūrėti, kadruotė visada yra pagrindas viso filmo. Tai aš jį pakankamai detalizuoju kadruotę. Tiesiog negailiu tų piešinių, juos paišau vieną, praktiškai vos ne animacinę sceną iš 4-5 piešinių, va čia netgi matomi fragmentai, kaip galėtų atrodyti ir koks rakursas, nes nenoriu standartiško plokščio teatralinio tokio kadro, noriu, kad visur vartytumėmės mes erdvėje. Tai va, tai čia kaip jau minėjau, jūs čia matote, čia, vat, kaip minėjau, ėmiau iš nuotraukų, karpiau fragmentus, po to pripaišydama, dariau tos nuotaikas, eskizus, tiesiog nenorėjau viską tapyti ir paišyti, nes galvojau, dalis galbūt tų dalykų nebepateks į kadrą arba į filmą, tai galbūt geriau juos tiesiog tik užmesti savo. Ir va čia vat, yra iš nuotraukų iškarpyti gabaliukai, bet čia viso to ir nebuvo filme, bet aš įsivaizduoju, kad labai būtų smagu parodyti. Ir čia netgi naudojau savo šeimos nuotraukas, jeigu čia matote. Mano tėvai labai mėgdavo baliavoti ir labai namų albumuose daugybė įvairiausių įdomių kompozicijų, kaip vyksta baliai, kaip dainuoja, kaip valgo, kaip šoka. Tai vat irgi tas nuotraukų panaudojimas vien sumanimo tam kūrimui. O čia nuotraukų panaudojimas šitų personažų, veidai, tai demonai žiemos užsideda kaukės, tai tų žmonių kaukės. Tai čia iškirptos žmonių nuotraukos, jos koliažo principų sujungiamos ir vėliau šitie visi demonai žiemos, jie judės, animuosis, nes kiekvienas iš jų bus iškarpytas ir čia pirminis eskizas atrodė neįmanoma, kaip visą tai paversti animacinę filmo sceną. Kažkodėl man reikėjo tų tokių pusiau žmonių, pusiau gyvūnų, pusiau tokių keistų kažkokių tokių personažų. Kai pradėjom daryti, pagalvojom, kad didelę reikšmę irgi už to žiemos pabaigoje turi rauplėtos medžių faktūros, oda, žievė, šaknys ir čia netoli namų radom tokį visą didžiulį skardį ir jame buvo labai įspūdingos šitos šaknys. Ir aš galvojau, filmo pradžioje mes galėtumėm keliauti su kamera lyg tarp šitų šaknų, matydami, reiškia, ten kažkur irgi pasislėpusius tūnačius, kokius nors ten žiemos baubukus. Ir kiekviena iš tų paprastų nuotraukų vėliau Photoshopo pagalba, matote, yra iškarpyta ir iš jos padarytas tas rudas faktūrinis koloritas ir jisai įjungtas į filmą. Filmo pradžioje jūs pamatysite labai įdomų koliažą, kur keliaujame pro šitas šaknis ir jos irgi sukuria nuotaiką. Čia jau kaip minėjau, yra filmo fragmentas, kadras, čia iš knygos puslapis ir čia parodyta šeimininkė, kuri ten tas bandeles į pečių meta, įdeda. Ir čia yra parodyti apačioje piešiniai, kiekvienas tą personažą nuspalvinom kompiuteriu plikai, bet ant viršaus dėjom štrichuotą faktūrą ir už tai tenai tokia šešėliuota, lyg tai purvina, lyg tai natūraliai, juk mes irgi nesam sterilūs ir mūsų ta aplinka, kurioje gyvenam, jinai irgi yra įvairi. Taigi čia irgi visur yra faktūros dėtos. Dabar vėliau pakalbėsiu apie šitas kadrus, tai čia irgi yra ypatingai stambus planai ir tie stambus planai, kad jie nebūtų plokšti ir tokie primityvūs, tai buvo dėdami net 6 sluoksniai. Čia aš pasiėmiau pavyzdžių, kaip atrodė tas mūsų šnypas, čia tokie eskizai, matomi apačioje, kaip dekoracija buvo padaryta, irgi faktūrinis piešinys buvo daromas. Komponavo šitas scenas Valentas Aškinis ir Mindaugas Dogėla, buvo 2 komponuotojai, dirba jie prie kompiuterių, buvo irgi tie animatoriai, kurie darė 3D animaciją. O pikselizacijoje mes buvom pasikvietę tikrus aktorius, tai juos vaišinom blynais ir ten yra daug fragmentų, kaip mes valgom tuos blynus, kaip aš ten valgau tuos blynus ir ten
tie visi fragmentai, jie buvo realiai fotografuoti, mes turėjom tos blynus, turėjom tos aktorius, aktoriai pasakė, pikselizacija yra pati sunkiausia technika, mes dar niekur nesam taip sunkiai vaidinę, kaip va čia filme, mums reikėjo kas ten, pavyzdžiui, keletą sekundžių keisti poziciją, kol nufotografuodavo fotoaparatas. Čia mes matome animatorės stalą, visa klasikinė animacija buvo piešiama ant tų stalų, va tokių su prašvietimu. Ir čia galiu pasigirti, kad filmas buvo apdovanotas geriausių metų filmų, 2005-2006 metų filmas buvo. Čia vat dabar dar trumpai apie pačią tą technologiją. Vat matote filmo kadrą, dabar čia tiesiog tik tai kadras filmo. Ir jame tūno iš tikrųjų daugybė sluoksnių, ar 18 beveik visuose scenose, kai kur net daugiau būdavo sluoksnių. Tai vat aname eskize mes matėme vat nupieštą foną, jisai taip lengvai ranka užtripuotas. Ir čia visur vat veikia ir šviesa, kurie atskirai kaip elementas netgi scenos yra, tai jis atskirų sluoksnių yra užpaišomas ir užspalvinamas, dedamas ant jo labai didelis blūras. Ir taip pat atsiranda kadre tolimas planas ir artimas planas. Plus atsiranda labai ryški perspektyva, rakursinė, griaunamas tas standartinis suvokimas ir mes lyg tai šokinėjom su ta kamera, tai virš stalo, tai po stalu, tai į namo kampą nueinam, tai dar kur nors. Ir ta dinamika, jinai labai pagyvina šito filmo visą sprendimą. Tai va. Čia, kaip jau minėjau, tie garai. Kiekvienas tas garas, kurį mes čia matome šitam stop kadrėje, buvo animuotas klasikinė technika, po to jisai nuspalvinamas kompiuteriu, uždedamas labai ryškus skaidrumas ir blūras. Ir tada jisai dedamas ant to jau animacinio piešinio. Animacinis piešinys, tai čia būtent buvo tik tai kiaulės šnipas, nes jis judėjo. Visi kiti šitie puodai, jie buvo statiški, bet jeigu irgi matote, ant jų yra tie tokie blikai, taip vadinami, metalo blikai. Tai atskiras popieriaus lapas ir jame tose vietose, kur bus dedamas tas blikas, yra užbrėžiamas plėmas ir jis nuspalvinamas kompiuterį ir dedamas atskirus sluoksnius. Jeigu supratote gerai, jeigu ne, tai klauskite. Čia mūsų mano dabartinė virtuvė, tai čia mūsų buvo montažinė, čia mano studentės dvi baigusios jau dabar. Ir tada matot prie senų monitorių, mes ten sėdėjom kiekvieną tą piešinį, o jų ten buvo apie keletą tūkstančių, kiekvieną jų tenai spalvinom, valėm ir dėliojom. Ir dabar vienas iš tokių linksmesnių momentų filmo kūrime buvo galimybė išbėgti į lauką ir, kaip matote, ten pasikvietė ir aktorius, ir studentus. Mes čia tiesiog apsirengę išvirkščiais kailiniais vaidinom užgavėnių fragmentą scenų, kada traukia virvę. Ir arba ten eina ratu užsidėję kaukės. Ir po to šita plika nuotrauka, jinai, kaip matote, buvo iškarpyta iš fono ir viskas parudinta, tam išgauti bendram filmo koloritui. Šiame filmo kadre yra net 16 sluoksnių, kuriuose yra ne tik personažai, bet ir atmosferą kuriantis faktoriai. Paskaičiuokime: skaidrus filtrai, šviesos ir tamsos filtrai, neryškaus kontūro objektai, rupi dangaus faktūra. Ir ten toliau matosi senovinės nuotraukos ištraukta ir jos taip pablūrinta, ten partizanai stovi, bet tie partizanai tai labai įdomus tokie personažai ir jie galvoja, kodėlgi jie negali būti tenai atėję į tą užgavėnių trobą kiemą. O čia mano studentas, jisai vaidino prašantį blynų. Ir matote, gyvas žmogus uždėtas ant viršaus, o virš jo skrendantis šitie blynai jau yra animacija. Tai jau čia yra daugiasluoksnė tokia kadro kompozicija. Čia galbūt mažiau yra to šviesos, bet čia kampe matome tuos garus, kurie keliauja. Garai dar per visą orą keliauja, per kaimą sklinda kvapas.
Kanapinis verčia lašininį iš sosto, čia tokia scena, ir čia yra klasikinės animacijos personažai irgi, kaip matote, jie visi turi tą irgi štricho faktūrą, bet toliau, jeigu pamatysite, visi medžiai ir fonas yra jau realios gamtos, ir ten netgi stovi du gyvi žmonės personažai. Vat visos personažų faktūros buvo štrikuojamos, va čia pavyzdžiai, kaip atrodo va tas uždėtas štricho sluoksnis, jisai visas parūdintas, nes žinot kodėl? Todėl, kad filmas jisai labai daug visko skirtingo, ir jeigu nėra rišamos jungties kažkokios, tai jisai bus kaip koliažas skirtingų kažkokių tai vaizdelių, vitražas. Tai norint, kad to vitražo išvengtumėm, vat aš dėjau tą štriko faktūrą, kuri apjungia savo rudumu, tokiu viskas virpėjo rudu faktūrą. Vat čia galite pasižiūrėti, tas vat irgi rudas štrichas, ir čia vat įdėtas gyvo žmogaus veidas, jisai užsideda tą kaukę. Nu, tai čia tokia va papokštavo viena iš tokių scenų, kur savo nusifotografuotas veidas iškirptas Photoshop'e ir su montaže sudėtas į animacinę sceną. Tai vat animaciniai scenai ten yra skylė palikta, yra transparent, kaip skaidri erdvė, į kurią įkomponuojamas veidas. Čia vat matome ne tik veidas, bet ir aš čia vat sėdžiu, net dviejose scenose sėdžiu, vieną kartą šiaip prie stalo, prie animacinių personažų, kitame keptuvėje valgau tos blynus. Čia liktai mes sėdim keliese gyvi žmonės, bet gale matom tos animacinius personažus įkomponuotus. Ir čia vat yra eskizas, kaip tai galėtų atrodyti, nes vat pieštiniai ir nuotraukų koliažai savotiškai sukuria tą tokią balagano nuotaiką. Čia mano mama ir tėtis. O, kokie jie padūkę buvo. Tai va, čia aš juos ir norėjau pavaizduoti. Dabar čia senovinė nuotrauka, 100 metų senumo bobutė šoka iš albumų, fotoalbumų, išfotografuota, čia savotiškai iškirpta viskas ir jie Photoshop'e juda, jie šoka. O aš ten šoku gyvas personažas, šoku jungtis. Ten fone stovi pieštiniai personažai. Nu, stengiamės, kur įmanoma, va tą maišyti su kažkokia aplinkos tą visą nuotaiką. Nu, čia matome irgi keletą kadrų, dabar pačios tos animacinio judesio kūrimas, tai yra plokščioji kompiuterinė marionetė, demonų iškeliavimo scena, čia, vat, kur jau kalbėjau ir rodžiau jums eskizus, tai dabar jau filmo kadrai, tai jau padaryti tie personažai, ir jų judesio, kojų judesiai visi parodyti, kaip jisai žengia žingsnį. Jie eina lėtai, po truputį, reiškia, išlaikant vienodą tokį lėto traukimosi tempą. Ir va čia pateikiama faktūros, kurios buvo dedamos ant fono. Tos faktūros buvo nutapytos su teptuku šiurkščiu ant popieriaus. Tiesiog rupiai taip daužant išgaunamas toks vienodas faktūrinis fonas ir jisai buvo dedamas į, reiškia, apatinį sluoksnį, ant jo dar uždedamas filtras su šviesa ir su tamsa ir tada jau komponuojami personažai. Animacinis scenų koliažas, komponuojamas gyvas žmogus prie pieštinių dekoracijų. Čia buvo pikselizacijos technika atlikti šitie animaciniai 2 personažai, mes daugiau ten turim, čia yra viskas fotografuota Rumšiškėse, ten žmonės buvo apsirengę, mes ten fotografavom 1, 2, 3 personažą, surinkom juos ir jie kartu prie animacinių muzikantų, tie klasikinė animacija, jungiasi su gyvai žmonėm. Dabar kai kurios scenos buvo Nacionaliniam muziejuje fotografuotos, nes ten imtos, matote, senovinės autentiškos kaukės, jų išnešti negalima, tai tiesiog mes naudojame paprastą sieną, kurioje aš ten buvau tuo jau persirengusiu personažu ir tą kaukę turėjau. Tai buvom padarėm apie kelis šimtus tų nuotraukų, kurios vėliau ir buvo panaudotos filme, rasite vėliau, matote.
jos va tai va buvo čia įtrauktos, paprastos kaukės irgi buvo piešiamas ant popieriaus, nes mesgi autentiškų negalim visur panaudoti, tai jungiame ir pieštinės, ir autentiškas. Senos nuotraukos atsirado, norint pavaizduoti va tas originalias kažkokias tai senas, ant tų senovinių nuotraukų uždėtas virpantis štrichas, 3 dedami lapai, tam, kad išgautum vienodą tokį faktūrinį virpėjimą, jisai pakeičiamas rudu atspalviu ir atrodo lyg gyva ta nuotrauka. Ir ant tos nuotraukos atskrenda tos kaukės, jos yra pieštinės, koliažinės ir čia apgalvotas tas šviesos kritimas, kad nebūtų plokščia, kad atrodytų, kad pro trobelės kažkokį tai langelį patenka pavasario spindulys. Ir va čia tos merginos sėdi. Taip pat animacinėse scenose buvo prie klasikinės animacijos, va čia mes matome kadrus iš klasikinės animacijos, čia skraido blynai ir čia personažai gaudo, katės gaudo. Buvo tikri rakandai panaudoti buities. Tai vat buvo prifotografuota daugybė kubilų, pintų krepšių, senovinių vežimų, ratų, rąstinių namų sienų, fragmentų, langų, kažkokių žibintų, apšvietimo detalių, vežimų, daugybę tokį surinko milžinišką archyvą, čia mums labai padėjo studentai, kurie važinėdavo, buvo jiem uždavinys ten per pusę metų, kokių nors nuotraukų surasti, tai aišku, visi ten sodybose, kaimuose, tai kokios bernelių užeigoj, tai dar kur nors dar tada buvo nesudegusi. Tai iš visur jie prineždavo daugybę nuotraukų ir mes po to jas iškirpę dėdavom vat į fonus. Čia vat matome, kaip vyksta šventė ir šventės vat ten šone, o pagalvojau, nugi labai faina tie visokie tokie rakandai atsirandantis. Ir labai šauni kompozicija to ir paplyšusi ten ta daltėse ir purvo truputį, ir va ten kubilai, ir pinti kažkokie krepšiai, jiems, žodžiu, viskas susimakaluoja ir labai linksma tada, ir įdomu žiūrėti. O čia vat jau matome irgi kadrų kaukės iš tos procesiją. Kaukių procesija, tai buvo labai įdomu, nes čia mes ir tą pieštinę va gervę čia matom, ir tikrą kaukę, kuri va čia yra iš beržo tošies padaryta, kur čia aš vaikštau užsidėjusi. Ir ta 19 amžiaus kaukė iš muziejaus, ir pieštinė kaukė. Čia tiesiog va toks koliažas vyksta, mes ten einam visi iš tikrųjų be jokių kaukių, bet tiesiog ratu sukamės, o po to ant kiekvieno to kadro buvo dedamos komponuojamos kaukės. Va, matote, čia fonas pieštinis, akvarelė rupi, irgi teptuką tą išdaužant, išgaunant tą tokį nelygumą faktūrinį. Ir tempero padarytas sniegas, viskas pablūrinta, ir čia mano, kaip sakyta, mano figūra užsidengusi kaukę, aš čia priartėjau. O čia labai įdomi animacinės scenos buvo, kada vaišės tenai vyksta užgavėnių švenčių motyvas, tas valgymas gausus. Tai čia reikėjo net 18 skirtingų sluoksnių, kuriuose buvo ne tik personažai, bet ir šviesos pluošto animacija. Kambario tamsos efektas buvo panaudotas. Kaip matote, pirmo plano figūros esančios ant stalo, jos pablūrintos truputį, nelabai jos ryškiai matomas, nes visas dėmesys kreipiamas į tą, kas jau yra ant to pagrindinio stalo. Ten yra va tos nuotraukos panaudotos ir gyvas žmogus, bet įdomiausia vis tiek, kai prisimerki, kadro kompozicijoje yra šviesa tamsa. Nes visi tie personažai, jie sudaro tik bendrą tokį gumulą, kažkokį tai gyvų žmonių. Ir čia labai įdomu, šitos visas nuotraukos, tie visi personažai, jie dainuoja. Šitoj scenoje yra panaudojamas taip vadinamas sinchronas balso. Čia jie dainuoja alutį geriau gražiai dainavau. Ir ten reiškia iššifruota kiekvieno dainos žodis ir pagal burnos padėtį visi tie personažai dainuoja.
Tai va, atkreipkite dėmesį, labai įdomi scena ir tos senovinės nuotraukos atgyja. Dabar atkeliaujam prie tos Vilkolakio sakmės. Iš tikrųjų, interpretacija yra tos sakmės labai įdomi, bet man norėjosi kažkaip kažkokį sukurti tokį jaudulį, ne viskas ten taip, viskas labai šoka, dainuoja, valgo, bet kažkas tai ir atsitiko magiško, tai va toks burtas. Tai va čia toks personažas, va čia irgi yra klasikinė animacija, pieštinis jisai, bet čia labai daug įdėta efektų. Čia, pavyzdžiui, medžio, jisai nueina į mišką, medžio faktūrą panaudota, bet matot, visas bendras koloritas koksai. Niekas nekontrastuoja, viskas suvesta į tą bendrą rūdą, tik tai čiut matoma vos spalvos. Ir tas didėja blūras, kada atsiranda čia irgi klasikinis piešinys, paprastas piešinys, po jo dėtas filtras, čia uždėti efektai, matot šitos plokštumas šviečiančios. Tai va, jos buvo padarytos kitų sluoksnių ir jos tiesiog nuspalvintos kitaip kompiuteriu. Čia vat irgi fragmentai to epizodo, kai viskas prasideda realiai ir pereina į absoliučią tokią mistiką, kada jau nebėra tų konkrečių piešinio linijų, kada viskas išsizūmina, kada atsiranda tokie dalykai, kurie nepaaiškinami, kažkokios jėgos aplinkui veikia, va, ir viskas tas perina. Bet čia, matote, irgi visam kadruotės tam sprendime dalyvauja raudona spalva. Čia gal mažiau tos spalvų iš viso nenorėjau naudoti, nes čia turėjo visur būti raudona spalva, raudonas akcentas. Ir ten pamatysite filme yra raudonai stovinti merga. Tai ta raudona merga tai esu aš ir aš ten kovoju su to Vilkolakiu. Ir ten specialiai va, tas visas rūbas, viskas aprengta raudonai. Todėl, kad sakmė vadinasi apie raudoną siūlą nuo sijono, kur vilkas užpuola ją ir nutraukia. Koliažinis žiemos demono komponavimas scenoje prie pieštinio trobos fono. Ir matome kelis net sluoksnius. Pirmajam plane stovi demonas, jisai koliažinis, jau kaip minėjau, kaip jisai ten buvo anksčiau, pasakojau truputį, kaip jisai buvo sukurtas. Toliau yra pieštinės trobos, jos yra skaidru ir matom ten jau gulinti tą lašininį. Už to lašininio dar matom tolyn tamsa, kur matosi jo apšepęs kambarys. Jis negali būti kažkaip labai šviesiai, jisai turi ten tamsoj gulėti. Ir aišku, visą tą faktūrą sniego irgi ten darėme specialiai, tai buvo toksai darbas. Ir čia kadras iš knygos, kur irgi pasakojama apie to kontrasto pavasario atėjimą, tai vat reikėjo visiškai keisti spalvinį koloritą, iš tos tokios tamsiai rudai pilkos spalvos pereinam į šviesę. Bet čia visur yra tas grafinis ažūras, todėl kad tas ažūras mūsų jau, kaip sakiau, rudas kontūras eina per visą filmą. Čia vat, yra parodytas eskizas apačioj, kaip atrodė tas nupieštas faktūrinis fonas, o vat, kaip jį matom čia jau nuspalvinta kompiuteriu, atrodo jau jisai toks turtingas kadras, o paprastas piešinys. Toliau čia matome irgi puslapį iš knygos, tikros tos morės deginimas, čia yra trimatės animacijos dūmai daryti ir mes nefilmavom, o darėm trimatę animaciją čia ir klasikinės animacijos buvo tik tai daroma šitas morės privažiavimas ir čia atvežimas suvežimų ir čia ugnis. Va ta ugnis specialiai buvo daroma irgi trimatės animacijos būdu ir kauliažu jungiama su pieštinės animacijos fonu. Filmo kūrimo metu sunaudojame 700 kg popierius. Labai netvarus filmas, bet tos piešinius negaliu išmesti, saugau. Dalį iš jų panaudoju įvairiose knygose, vaikams spalvinimui. Išleidau daug knygų, kuriuose yra šitie ir kanapiniai, lašininiai, ir morė. Tiesiog naudoju tos piešinius, kad jie dar būtų kažkaip tai gyvi. Ir čia, žinokit, po filmo, tai aš visą užsikasiu, čia aš esu užsikasusi. Tai morės deginimo scena, matote, irgi čia trimatės animacijos panaudojimas.
Ir čia būtent tų personažų, vat, po to iškarpimas, tai žinokit, va šitose scenose tenai yra mūsų figūros, mes esam tenai, ten mūsų į bendrą nuotrauką įdėti mūsų pikselizaciniai šokiai, va tokie. Atrodo labai įspūdingai, bet iš tikrųjų čia viskas sukurta dirbtinai, ta prasme, tikrovė. Čia finaliniai scenai, kada klasikinės animacijos, tas jungtis pamatysite su gyvais personažais, ir čia vat kaip faktūros tas muzikantas grodamas harmoniką vėliau pavirsta tokiu milžinišku paukščiu ir nuskrenda. Ir tada Verkių parke, va čia Vilniuje prie Neries radome labai įdomų medį, kuriame daug inkilų. Ir taip pagalvojom, kad čia nuostabus simbolis filmo galo praskrendantis paukštis. Ir atlikom irgi pikselizaciją, tiesiog ėjom apie tą medį ir darėme 50 nuotraukų tam, kad galėtumėm priartėti prie to medžio ir užbaigti taip gražiai filmą. Taip, čia reikia surasti gyvus žmogeliukus šiame kadre. Vat matote, pereinam į tą kosminį magiją, kada muzikantai iki pat dangaus groja, visur visokios saulės tik ridinėjasi, skraido tokie magiški paukščiai ir viskas. Ir mes ten mažyčiai prie trobelių šokam. Tai va, tai irgi buvo toks mažiukas inkluzas, mūsų kūrybinė grupė tenai atsidūrė filmo kadre. Tai va, ačiū Jums uždėmesį, linkiu kūrybinės sėkmės, galite man rašyti, mano elektroninis paštas čia yra. Čia va yra tas kampelis, kur ten mes filmuodavom viską ir darydavom. Tai va. Dabar galbūt turite kokį klausimą man vieną kitą, ar neturit nieko, ar galima čia? Kažkur Jūratė mūsų užstrigo. Labai Aš dabar- dėkojam. Aha, norėjau jūsų klausti, gal yra dabar kažkoks klausimas, mes tada galėsim pasižiūrėti to filmo pristatymą. Tai labai norėčiau, jūsų tikrai yra nemažai, drąsiai klauskite, kažkokių gal pastebėjimų turite arba kažkokių norite tikrai klausimų paklausti. Kas įdomu buvo, ką norėtumėt gal, pavyzdžiui, padetalizuoti, arba aš taip bendrai visą tą nuotaiką pateikiau ir tą gamybinį, kūrybinį procesą, ir gal kas kam nors įdomu ir nori kažką konkrečiau, kad pakalbėtumėm ar aptartumėm. Pakol kas tyla, man atrodo, kad šiek tiek yra galbūt nedrąsu pirmiem paklausti, tai aš galbūt galėčiau jums užduoti klausimą. Tai ar pakankamai daug laiko užima toks tokio filmo sukūrimas? Ar galima kažkokiam paprastesnėm priemonėm gauti? Tokio tai negausite efektą, bet vis tiek kažką tai panašaus. Nes labai, jūs daug sakėt, labai daug visokių dalykų reikia. Ir ar yra toks galimybė, kad mes galim kažką gauti gero ir su paprastesnėm priemonėm? Aš manau, kad galima ir reikia. Čia aš rodau tą, ką mes darėm, pavyzdžiui. Bet jeigu dirbant su vaikais, apie ką reikėtų kalbėti, pavyzdžiui, man atrodo, tai pirmiausia akcentuoti tą kūrybinę laisvę, apie tą improvizaciją, apie tą bandymą ieškoti originalaus labai savito būdo ir įvairiausias priemonės pasitelkiant. Aš kalbėjau apie fotografijas, buities rakandų, taip? Kalbėjau apie senovinių nuotraukų panaudojimą, aš kalbėjau apie gyvų žmonių fotografavimą. Dabartiniam jaunimui turbūt labai patrauklu yra šiuolaikinė ta pikselizacijos technika, kurie gali patys su savo išmaniaisiais telefonais kažką labai įdomaus pafotografuoti, kažkokias įdomias pozas ar mini scenas. Bet kaip toliau su juo elgtis ir kaip išeiti iš to paprasto nufotografavimo į meninį lygį, kad kažkas tai gautųsi truputį savotiškai ir nepakartojamai.
Tai va tame reikia ieškoti būdų, nes man, pavyzdžiui, buvo čia ir bačkos, ir ratai, o gal kitam akmenys, žolės, ten faktūros, kokio cemento ar šaligatvio plytelių irgi gali būti įdomios, va tokie dalykai. Matote, ir pirmiausia reikėtų akcentuoti apie tą galimybę improvizuoti. Man atrodo, vat, mano tikslas šitos viso pokalbio, kalbėjimo. O pavyzdžiui, kalbėti, ar tai paprasčiau, ar tai sunkiau. Rytas nelanko. Čia manęs kažkas klausia, ar ne? Kada? Ne, tai nežinau. Galim toliau šnekėti. Aha, kažkas čia norėjo klausti, kažką parašė. Man atrodo, kad tiesiog... O kokios kompiuterinės aplikacijos buvo naudojamas, yra klausimas. Daugiausia naudojamės Photoshopą visą laiką, visur. O šiaip tai naudojam Animo studijinę programą, specialioji Animo. Specialioji Animo programa skirta animacijai. Aš nežinau jos, ar galima įsigyti mokymo būdu, galbūt mokykloms yra kitokios programos, kurios gali irgi būti naudojamos animacijai, klasikiniai, piešti, jeigu piešia vaikai. O kitur tai dažniausiai Photoshopą. O sakykite, jūs labai dirbote daug tikrai su vaikais ir stovyklų metu kūrėte animacinius filmukus. Ką galėtumėt parekomenduoti, sakykime, dėl pačio pasirinkimo, kaip tuos vaikus sudominti tą tautosaką, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad nebūtų per daug ten paprastas, galbūt, bet kažkokius pastebėjimus gal galite pasakyti ir pasidalinti mintimis apie darbą su vaikais. Galiu. Žinokit, vat, jūs tokią labai rimtą temą palietėt, iš tikrųjų, kaip sudominti vaikus, atrodo, ta tema yra, galbūt dabar netokia populiari ir taip atrodo, kad jinai kažkur toli nuo mūsų ir mes kažkaip kalbam apie visai kitokį gyvenimą ir čia kažkas viskas buvo ir ten kažkur ten toli. Bet žinokit, vat, stovyklose su vaikais dirbam, labai svarbu nepradėti kalbėti apie tai, kad, va dabar tai vaikai ten jaučia kažkas tai tokio senovinio, arba ten iš praeities, arba ten mokysim, kažkokias gaunasi vidinio blokavimas vidinis. Bet jeigu tu tiesiog virdamas arbatą ar kalbėdamas kažką apie kasdienius dalykus, perpini visą tai ir iškeliauji į sakmės ar istorijos ar pasakos momentą, tai iš karto viskas tampa visai jiem arti ir visai priimtina ir visai įdomu. Tiesiog kiekvienas dalykas, apie kurį kalbame, jisai gali tapti įdomus, jeigu jį kažkaip įdomiai ar papasakosi ar pristatysi. Ir iš tikrųjų ten begalė visokių, aš tai pastebėjau, kad vaikam labiausiai įdomu yra siaubo dalykai, adrenalino kažkokio kaupimas, kažkokios paslapties ir magijos paieška, visur. O mūsų labai daug yra tokių, mūsų visas tas tautinis paveldas pasakojimų, istorijų, sakmių, vis tiek, kas buvo be jokių kažkokių tai ekstremalių situacijų, tai tas nunyko, atėjo iki mūsų visi tie dalykai, kurie, ten kažkas tai atsitiko, ten iškeikti visokie dalykai, tai ten kažkas tai kažką nužiūrėjo, tai kažkur vaidenasi. Nežinau, mes stovyklos metu turėjom tokią trobelę, kur po pietų eidami, sustodavom ir aš ten pasakodavau sakmes. Ir tie vaikai bėgdavo po pietų, net žaisti nenorėdavo, kaip jie norėjo tų sakmių klausyti. Bet aišku, pirmas tas susitikimas buvo apie tos vaiduoklius, apie malūnus, apie užkeikimus ir kad ten reiškia kažkokie kariai tenai. Ir toliau visos tos istorijos, jiem viskas įdomu, bet tu turi po to jau klausinėti, o jūs ką nors turite, ar jūs kažką, tada paaiškėja, kad ne, neturim. Bet jie susimąsto, kad o kodėl neturim, o kaip.
Galbūt kažkas kažką pasakojo, gal senelis, močiutė, ai, tai mes nebendraujam. Nu ir va, tu po truputį provokuodamas, kažkaip liktai pasismalsaudamas, užkabinėjai ir vaikam įdomu. Bet, pavyzdžiui, dabar buvo mūsų stovykla šiemet 2 savaičių ir buvo apie 20 vaikų ir iš jų tikrai niekas nenorėjo daryti jokios nei pasakos, nei sakmės, nieko, todėl kad jie nežino jų, jiem niekas jų nepasako. Bet rodai filmus, va, Marti iš Jaujos, visi įsižioja žiūrit, nu taigi čia pasaka lietuviška, bet jam įdomu, reiškia. Tai va, arba ten, nu nežinau, va, nauja karta, labai sunku su jais bendrauti, reikia surasti tą tokį intrigos gabalėlį kažkokį, kažkaip į juos įeiti. Šiemet tik tai vieną turėsim filmą, kur va tokia lietuviška mįslė, o daugiau va tokių visi apie kosmosą, apie karus, apie kažkokius tokius va dalykus. Nu, bet nėra ko stebėtis, vaikai, kiek juos įdėsi tų pasakų, kiek jiem tu skaitysi, tai tiek jie ir turės. Juk jiegi patys tų knygų nelabai skaito, jau didesni, kurie skaito, tai jau jie ne pasakas skaito. O tie mažiesim, kuriem dar viskas labai įdomu, jiem reikia viską skaityti ir kalbėti ir pasakoti. Nežinau, ar atsakiau jums klausimą. Ačiū. Aš dar jūsų truputėlį kaip apie scenaristės norėjau paklausti. Pavyzdžiui, mes imam tautosakos kūrinį ir ar mums reikia ten kiekvieną tą detalę, ten prie to tautosakos kūrinio, ten, va taip kaip yra parašyta, tai ir be fantazijos viską atkartot, nupiešti ir to užtenka. Ar vat, kuriant filmą, rašant scenarijų, visgi mes kažką turim praleisti, kažkokią intrigą sugalvot. Vat, kaip parašyti tą scenarijų ir kaip jį išpildyti, kad jinai ta gyva pasaka arba sakmė būtų, kad nebūtų kažkoks, nu, tiesiog atviruko rinkinys, kad tai būtų gyva. Taip, ir čia iš tikrųjų ir yra tas pagrindinis dalykas, apie kurį kalbame, kada prasideda filmas ir kada yra vizualizacija. Paprasta vizualizacija, kur yra skaitomas tekstas ir tiesiog piešiniais dėliojama istorija. O filmas arba kažkoks jau autorinis kūrinys prasideda tada, kada tu įdedi tai, kas yra tavo autentiška ir tik tu pats, tas autorius, gali tą padaryti. Reiškia, bet kuri pasaka, sakmė, jinai gali būti papasakota šiek tiek originaliai. Todėl, kad tas, kas iki mūsų atėjo, tai irgi pasakota buvo 100 žmonių. Ir kiekvienas iš tų žmonių arba išmesdavo, arba įdėdavo, arba sustiprindavo vieną ar kitą motyvą. Ir tas motyvas atkeliavo iki mūsų ir mes sakom, o čia autentiška sakmė. Bet palauk, joje yra daugybė tokių dalykų, kuriuos atnešė ten, prieš kelis šimtus metų papasakojęs dėdukas, nes jis buvo labai artistiškas ir jam labai patiko ta vieta, kaip ten tie personažai dūksta arba šoka. Ir jis ten dadėjo. Ir jau iki mūsų ta sakmė atėjo su ta vieta, kur jau ten buvo labai gera veseilė, pavyzdžiui. Aš taip galvoju, kad to grynumo tokio visiškai, mes ir nebegalim. Taip kaip ir švenčių tradicijos visos kinta. Atsiranda nauji dalykai, jos nėra sustabarėjusios, nėra jos gyvos. Tai taip man atrodo, kad jeigu jūs turite sakmę ir jos interpretaciją, tai yra sveikintinas dalykas, tik reikia nenukrypti nuo esmės ir nenusimakaluoti į šonus, va taip, išsaugoti tą pagrindinę mintį, istoriją ir tų personažų charakteristiką. Bet juk vis tiek pieši originaliai, juk vis tiek tą foną darai originaliai. Reiškia, jau tai atsiras savaime, kaip tavo autorinis braižas. Bet kaip padaryti, kad nors kiek jaudintų, o čia jau prasideda režisūra. Todėl, kad filmo kažkur, viename iš to ne vidury, bet jau einant į pabaigą, turi būtinai būti kulminacija. Ir mums reikia pagalvoti, kodėl mes tą sakmę ir istoriją pasiemam, kas mums joje patiko. Man patiko tai, kad ten grandinės barškėjo. Man patiko tai, kad ten paukštis pro langą išskrido. Man patiko tai, kad ten tas kažkas, tai gėlė buvo stebuklinga kažkokia.
ar ten kažkoks tai užkliuvo, aš nežinau, bet kodėl, vat, kai jau atsakai šitą klausimą, tai reiškia yra tavo filmo kulminacija. Ir scenarijoje va šitą vietą tu turi į ją įeiti, ją užakcentuoti, paryškinti, daugiau dėmesio kreipti ten, gal stambesnius planus daryti, gal pagalvoti apie vaidybą, gal ten sukurti kažkokią tai pagreitintą tą vietą, ten kažkas, ir paskui, Dieve, kaip buvo. Nu, suprantat, ašgi negaliu tų skirtingų variantų, bet pavyzdžiui, arba irgi ten, nu, daug yra tų tokių sakmių apie ežero vardą, kaip atspėja žmogus, ar ne? Paprasta sakmė, nu, kaip pavyzdys. Stovi žmogus, ten koks nors debesys ir ten jisai ten kokius gyvulius gano, ir ten paprasta eilinė situacija. O mums reikia parodyti tą magišką vietą, nes mums labai patinka, kai jisai sušunka tą vardą ir kaip tas krenta debesis ir pavirsta ežeru. Tai va čia, va, kai tu tą vietą išsigrynini ir pradedi apie tai kalbėti, tai tada va, tau labai turi būti įdomu pavaizduoti visą tai. Va, ir tai yra labai svarbu. Nežinau, ar aš čia atsakiau galbūt kažkaip, bet čia reikia tiesiog jau dirbti, čia jau po to prasideda režisieriaus darbas. O scenaristas jisai turi prieš kuriant tą scenarijų parašyti sinopsį 2 sakiniais. Kas šitoj sakmėj, apie ką ta pasaka. Blogis nugali gėrį, tą mes žinom, bet koks, kodėl tu ją imi? Ką tu nori akcentuoti, kas ten, čia labai sunku išmokti reikia, po truputį išmokti, bet dirbant visą laiką reikia apie tai kalbėti su vaikais. Mes vat irgi, kai filmus darom su vaikais, tai jie tokius pradeda ten pasakot toliausiai, ten eina, ten atrodo per 20 minučių ten to filmo nepadarysi. Išklausai, tada, nu tai dabar pradedam iš naujo, tai apie ką čia tas tavo filmas, ką tu nori pasakyti. Ir jisai vėl nori viską pasakoti, sakau, ne, antrą kartą nenoriu klausyti, noriu paklausyti man, tu pasakyk, tai kas čia svarbiausia. Ir tada jisai susimąsto, ir vėl kalbant apie tą, kas svarbiausia, vėl jisai nubrenda toli. Tada tu jį sustabdai ir bandai gryninti, tai kas ten jam atsitiko, kokia nelaimė tam žmogui, tai kaip ten, kodėl jam taip atsitiko, kas čia vis. Nu va, ir po to, žiūrėk, tas vaikas sako, Dieve, kaip aš gerai sugalvojau. Jisai pats, suprantat, jisai pats ateina į tą tikrą, gryną dalyką, kurį reikia jam pasakyti. Nes visi klaidžioja. Atsimenat, va, kai pasakoju apie filmą Užgavėnės, net ir pasakau, kad buvo tiek daug, kad ten viską išmetimo principų. Viską pasidarai, paskui viską išmeti. To nereikia. Ir be to galiu apsieiti. Ačiū labai, Jūrate. Gal tikrai jūs norite kažkas tai dar paklausti, drąsiai, garsiai sakykite klausimą ir manau, kad Jūrate tikrai pasistengs atsakyti. Ar yra norinčių? Aš tai turėčiau, aišku, daug tų klausimų, man tai labai įdomu. Tai pakalbėkim tada truputį, galbūt ten, pavyzdžiui, aš apie tą vaikų kūrybą, galbūt iš tikrųjų ta patirtis, jinai daugiau aktuali ir mūsų klausytojams, nes kiek atsimenu, tų vaikai daug daro ir labai įdomių yra istorijų. Aišku, visą laiką yra sudėtinga su ta animacija pačia. Kažkaip sudėtinga nupiešti tos animacinius personažus ir juos judinti. Ir visą laiką visi juda tokiam, scenoje. Labai sunku yra išmokti judinti kamerą. Už tai aš šiandieną kalbėjau, kad po stalu, tai virš stalo, tai virš aukštyn, tai žemyn. Reiškia, ta dinamika tokia jinai yra labai svarbi. Tai va ir... Bet filmai labai įdomus. Nu, ką aš dar galiu pasakyti, aš nežinau apie darbą su vaikais. O kad paprasčiau daryti, kaip sakot, kad paprastesnis būdas. Nu, dabar šiemet mes jau ieškojom paprastesnių būdų, bet vis tiek
klasikinė animacija, jinai labiausiai vaikam patinka, žiūri, nes tie praėjimai po kamerą, nu, bet matyti jiem nepapasakoja tos istorijos labai gerai, kaip vis dėlto piešiant. Tai va. Aš dar norėjau tokį klausimą užduoti. Vis tiek, jūs ir animuoju mūsų lietuvišką pasaką konkursą dalyvaujate kaip komisijos narė ne vieną kartą ir šiaip savo, kai kuriate su vaikais filmukus. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį, ko nereikėtų daryti? Bet kažkas yra tokio, ko iš karto, nu, lyg tai tu atmeti tą filmuką. Aišku, visi man jie gražus, visi labai yra įdomus, bet vis tiek, bet kažkas tai yra tokio, kur tu jį, nu, tiesiog, nu, sakai, ar tai per paprasta, ar tai yra netitinka temas, ar tai yra, vat kokie dalykai, kurie, nu, ko nereikėtų daryti, kuriant animaciją galbūt. Nu, pirmiausia, nereikėtų turbūt daryti, imti iš interneto ir dėti savo filmą. Pavyzdžiui, kažkokiu tai paveiksliukų, tiesiog tingėti savo pasidaryti. Nu, aš noriu padaryti filmą, bet nemoku piešti. Tada paimsiu iš interneto ir įsidėsiu savo dekoraciją iš interneto. Tai va to nereikėtų daryti. Nežinau, jeigu nemoki piešti, ieškok kitokių būdų. Pavyzdžiui, klijuok, karpyk, dėliok iš įvairiausių faktūrų. Galbūt, jeigu kompiuteriu nori daryti, tai irgi tapant kompiuteriu dekoraciją. Vat jau šiandieną pasakiau labai svarbų dalyką. Paprastai būna ta plokščia tokia dekoracija, labai plokščia. Pagalvoti, kaip galima ją praturtinti įvairiais efektais, kad kadre atsirastų šviesa ir tamsa. Kai tik atsiras šviesa ir tamsa, tada jūs galvosite apie tai, iš kur sklinda kažkoks šviesos spindulys, kažkokia šviesa. Tada atsiras gyvybė kadre, nebus plokščiai ir nuobodu, nebus tik tai toks kadras, kuris vienas paskui kitą išdėliota plokštumoje. Tai tada atsirastų tas turtingumas paties to kadro. Kas dar tokio, aš atsimenu, dar labai negerai yra, kada naudojami irgi tos klišės standartinės. Labai pasigendu, pavyzdžiui, filmuose pačių tų personažų vaidybos. Čia gana sunku padaryti, bet labai norėtųsi, nes mums visą laiką patinka tas personažas, kuris jau tampa mums artimas, kuris turi savo charakterį, turi savo kalbėjimo manierą, kuris yra išskirtinis, savotiškas. Tai va šito labai norėtųsi. Ir kada būna tik šiaip kažkoks tai personažas, kuris neturi nei savitos kažkokios išorės, nei kalba kažkaip įdomiai, nei jo ten lūpos juda kažkaip savotiškai. Nu, suprantat, ar jis turi kažkokių bruožų. Nu, tiesiog ieškoti to originalumo pačiuose tuose personažuose, kad jie būtų mums artimi ir norėtųsi juos vėl ir vėl matyti, kad nebūtų tas šabloniškumas. Tai va, o dar kas iš tų dalykų? Atsirado dar vienas klausimas, o kaip jūs žiūrite į visas telefoninės video kūrimo priemonės? Kaip manote, jomis galima sukurti kokybišką filmuką video pristatymą? Galima sukurti, viską galima sukurti. Ir dabar labai gerai su tais telefonais, beveik visi vaikai turi tuos išmaniuosius telefonus ir galima su jais ir labai kokybiškus kadrus pasidaryti, nuotraukas ir galima savo visą filmą filmuoti, plastiliną galima filmuoti, galima ir piešinius, ir aplikacijas visas filmuoti. Aišku, galima. Bet čia jau reikia truputį išmanumo pasitelkti. Išmanumo reikėtų, dėl to, kad daug kas priklauso, kad nebūtų jisai nuobodu ir kad galėtumėt reguliuoti trukmę. Stambesnis planas, smulkesnis. Aktyvumas, kaita, kad nebūtų visas filmas, pasistačiau telefoną
ir ble, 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 viskas vienodai juda. Tai vat, prieš pradedant filmuoti su telefonu reikia pasigalvoti, kiek įvairesnių, kokių 15-20 gal versijų, variantų gali sugalvoti. Va tada gali būti įdomu. Nes ir kad nebūtų monotoniška, žinot, vienodai. Atsisėdau, vieną etapą susodinau personažą ir jį nufilmavau, o jisai papasakojo. Nu taip irgi negerai. O šiaip tai tos dabartinės technologijos tai yra labai geros, yra galima nusifotografuoti, galima susidėti tos kadrus, galima pasigreitinti, galima ir muziką surasti. Visą tai padeda, tik ieškoti reikia kažko tokio dar savitesnio, nes mes pasižiūrėkit, kad nebūtų labai viskas paprasta, mechaniška. Apie kūrybą kalbam. Bet vaikus tai reikia skatinti. Matai, šitą priemonę jiem priimtina. Prašau, pasistatykit tą telefoną ant štatyvo ir darykit plastiliną apačioj po juo. Darykit visą pasaulį, minkykit ant plokštumos, o paskui galite ir imtinius dalykus filmuoti. Nežinau, ar aš čia atsakiau į klausimą, bet manau, kad visos priemonės, jos keičiasi, vystosi viskas ir čia to sustabdyti negali. Čia tiesiog reikia ieškoti, kaip tą priemonę pritaikyti prie savo poreikių, prie savo tikslų. Ačiū, Jūrate. Aš dabar siūlau pasižiūrėti jūsų filmo Užgavėnės pristatymą ir paskiau galbūt dar, jeigu kils klausimų, tai dar į keletą klausimų mes galėsim atsakyti. Gerai, jūs galėsite paleisti. Taip, aš pasistengsiu, tikiuosi man pavyks, tai kviečiu pažiūrėti tada filmuko pristatymą. Ar matosi? Viskas gerai? Matosi, aš matau. Matosi. Taip, kaip man jį paleisti. Užgavėnės šventės metu įvairiais ritualais išvaromi žiemos demonai, kad į žemę greičiau atkeliautų pavasaris. Pagal tradiciją per užgavėnes žmonėms reikia kuo daugiau prisivalgyti. Blynų, mėsos, lašinių, nes po to ateis gavėnios, apsivalgymo metas ir teks 7 savaitės pasninkauti. Dažnai verdamas šiupinys suvirta kiaulės galva ir uodega, kurią radęs tais metais pirmas apsives. Kaipgi buvo surinkta medžiaga filmo kūrime? Mes ėjome į etnografijos muziejų ir fotografavome autentiškas lietuvių liaudies kaukės. Užsidėjau autentišką kaukę ir su ją šokome tuos judesius, kuriuos turėjo atlikti personažai filme sumanytam. Po to tas nuotraukas, kiekvieną iš jų sukarpėme ir integravome, sujungėme su pieštiniu fonu. Iš tikrųjų, šiam epizodui ir šiam eskizui realizuoti buvo pakviesti tikri aktoriai iš Senamiesčio teatro, kurie maloniai sutiko sudalyvauti ir visa šita fotosesija ir akcija vyko tikrai žiemą ant sniego ir mes filmavome tikrą virvės traukimą, bet tiesiog įtraukėme žmonės, kurie pro šalį čiuožė slidėmis. Galiu pasakyti ir tai, kad kiekvienai filmo scenai, kurioje yra panaudota nuotrauka, jos kelias į filmą buvo labai įvairus, nes visą tai mes sutvarkome ir gaunam vieną filmo mažytę sceną. Jinai gali būti 2, gali būti 3 ar 4 sekundžių.
Mes matom juodraštinį judesį, jisai gali būti neprapieštas, eskizinis, greitas, tiesiog impulsyvus, bet jame turi atsispindėti viskas, ko reikia tam tikrai scenai. Štai čia ir sudėję filmo scenos ekspografo matome, kaip juda katinėliai. Vyručiai, verskim iš sosto lašinėlį. Nu, va, pamatėte, kaip juda scenos personažai, apie juos va ką tik tai kalbėjome, rodžiau, kaip buvo ta virtuvė visa atliekama, kaip jums patiko. Man tai tikrai patiko, aš labai mėgstu šitą filmuką, nes savo edukacijose tai dažnai pasinaudojam. Labai manau, kad tinkamas laikas žiemos šventėm animuoti, nes žiema tik tai ateina, įvairus laikas toksai tinkamas, kad galime nufilmuoti tikrus kadrus tiek ir ant sniego, tiek ir dabar vat rudens tas laikotarpis galimas panaudojimui. O kiek laiko kūrėte jūs tą filmuką? Kūrėme 2 metus. 2 metus kūrėme, bet žinokit, aš kiekvieną savo filmą kuriu 2 metus. 1 metai yra medžiagos surinkimas, tai tas pats kaip magistrinį rašai, ar ten doktorantūrą giniesi, ar dar kokį nors, čia yra vis tiek profesionalus darbas ir tu tą darbą turi padaryti taip, ką gali geriausiai. Nu, tai aš negaliu daryti bile kaip greitai, kad tik greitai, yra tokių filmų, va, man reikia, yra filmas, kurį padarėm labai greitai, bet jis ir yra, tarp kitko, jo yra mintis labai svarbi, nes kiekvienas filmas turi savo tą ir techniką. Šitam filme reikėjo labai įdomiai tą padaryti visą magiją, nes apie užgavėnes taigi prifilmuota dokumentikos pilna, kiek nori, ir niekas ten tų dokumentikų neveža į tarptautinius festivalius ir ten nepristato. Bet ją naudojam čia, mes Lietuvoje, patys savo ir džiaugiamės ir turim, ir tos papročius išsaugom, bet animacijai tai reikėjo paeksperimentuoti. Atsiminkite, aš kodėl pradžioj kalbėjau, tai buvo pirmas darbas nepriklausomai mano studijoje ir įsivaizduokit, aš turėjau visišką kūrybinę laisvę, tai aš norėjau, ką norėjau, tą dariau. Ir aš turėjau savo pinigus, kuriuos gavau kaip prodiuserį, aš turėjau savo žmonės, su kuriais galėjau dirbti ir aš galėjau eksperimentuoti ir leisti savo tą, ką 15 metų negalėjau daryti kino studijai dirbdama. Nes ten mums jokių eksperimentų neleido daryti, niekada negalėjai. Užtat aš tam filme tiesiog, wow, va, ir man ten dabar kaip galvoti, kodėl tos užgavėnės, taigi galėjo būti kitoks filmas, kuris būtų universali, tam, pavyzdžiui, žinai, blogio gėrio kova, arba ten kaukė ir aš, arba ten, žinai, žmogus be kaukės, arba, visaip tu gali tą visą išvystyti.
O tada vat, reikėjo tą filmo pavadinimą tokį ir jisai iš karto automatiškai pereina į tą, tą sistemą, kad čia yra tautinis filmas. O kaip tautinis jis irgi nėra, nes čia nepasakoju tradicijų visiškai, kaip pasakyti, autentiškai, aš jas visas interpretuoju. O greitai galima padaryti filmą, jeigu turi pieštuką, popieriaus daug ir paišai, bet tu turi gerą mintį turėti ir viskas. Gali ir pasaką padaryti greitai ir gerai. Nu, svarbu, kad norėti padaryti. Tai va, o šiaip visą tą filmą galite pasižiūrėti Kino fondas LT. Aišku, tenai reikia užsiregistruoti, jisai kainuoja ten €50, nu tai kavos puodelis. Ir jį galite pasižiūrėti ir parodyti vaikam. Nu, ten yra tas sakmė apie vyrą, kuris nuėjo į mišką, nes jam užėjo ūpas ir paliko savo merginą. Ir jis išėjo užsidėjęs kaukę ir ten tuo metu pilnatis per užgavėnes buvo ir tas vyras vilkolakiu pavirto. Ir vilku atbėgo ir užpuolė tą merginą. Ir ta mergina nuo jo įsigynė, išspardė jam ten užpakalį, bet jisai iškando jos sijoną. Ir po kiek laiko, kai grįžo vyras, ta moteris jam ir sako, ta mergina, ką tu sako, taip ilgai miške veikiai, mane čia buvo vilkas užpuolęs. Va, aš parodysiu kadrą. Va, matot, va, čia jisai, tas raudona, tas sukne. O tas vyras sako, nu nieko, sako, aš ir jisai juokiasi, o jam tarp dantų raudonas siūlas be styro. Ir tada ta mergina supranta, kad jos tas vaikinas ir buvo tas vilkas. Čia lietuvių liaudies sakmė. Ir jinai va taip buvo video būdu, va taip mes padarėm, mano dukra apsimetė tuo vilku, tai buvo kartoninė dėžė ir ta kartoninė dėžė lietėsi prie mano sijono, va. O aš ten, o paskui tą kartoninę dėžę užpaišiau vilku ir atrodo, kad tikras vilkas mano sijoną liečia. Tai va toks efektas buvo panaudotas, čia irgi viskas nuotraukos, įsivaizduokit, keli šimtai nuotraukų iš jų padaryta va šitą pikselizaciją, taip kad va įrodymas, kad galima ir su telefonu padaryti, ką nors, jeigu va, kažkaip kūrybiškai žiūri. Tai va čia ta sakmė ir bus šitame jau visame tame filme, nes fragmente apie tai nekalbam. O šiaip dar agituoju ir tą knygą galite, kaip pasakyti, užsisakyti pas mane, galite įsigyti tuose internetiniuose portaluose. Pavyzdžiui, kodėl? Todėl, kad va šitie kūrybinės tos knygos, jos vaikam irgi labai fainai. Jie žiūri, nagrinėjasi, ten kadriukai, tie piešinėliai. Ir galbūt ir aš taip galiu, gal va čia kažkaip labai faina, va čia kad šitie piešinukai visokie, bet čia tik tiek, kad žinokit, kas nenori daryti tos animacijos, jos ir nedarys, o kas nori, tai jiem viskas įdomu, žinokit, va, visokie va tokie, čia iliustruota ta knyga su visais aprašymais. Tai toks pavyzdžiui, kaip padaryti greitai filmą, kad mažiau reikėtų vargti, tai vienintelis patarimas, sakau, labai išsigryninti istoriją ir padaryti tokiam karikatūriniam stiliui, viena linija arba piešiniu. Tiesiog papasakoti tą istoriją. Irgi gali būti toksai variantas. Bet įdomiai reikia nupiešti. Surasti, kodėl tas personažas įdomus turi būti. Nevaikščiotų koksai pagaliukas ir viskas. Tai nežinau, labai aišku įdomu būtų tas pokalbis, kažkokie atsiliepimai, toksai pasiilgsti, tokio bendravimo su mokytojais, su kitais, kur dirba su vaikais, kurie filmus daro, filmus žiūri, kokios reakcijos. Mes dabar grįžom iš New Yorko, kur rodėm lietuviams, Amerikos lietuviams, ten buvo festivalis ir vežiau aš 3 savo filmus. Buvo labai įdomu, labai laukiau to festivalio, tenai buvo latvių, lietuvių, estų ir norvegų.
Ir ten organizavo lietuvių bendruomenės asociacijos namai ir 4 lietuvės ir vyras sponsorius padarė tokį nuostabų festivalį, tiek daug žmonių, 4 dienas vis skirtingi žmonės ėjo ir po kiekvieno filmo peržiūrų tokios diskusijos vyko. Ir dar labai įdomu buvo bendrauti su tais išeivių lietuviais, kurie, pavyzdžiui, Čikagoje labai daug lietuvių gyvena, o Niujorke labai nedaug. Ir va tie, kurie atėjo, tai jau pabendravom su jais, pakalbėjom. Tai vežiau 3 skirtingus filmus, Man reikia, Margučių rytą ir Taip laima lėmė. Tai aš rodžiau. Tai buvo labai daug visokių pokalbių ir diskusijų po tų filmų. Labiausiai visiems patiko Man reikia, nes kosmopolitinė tema, ne lietuviška, o tokia apie vaikų auklėjimą ir santyki motinos su dukra. Ir jiems labai ta tema aktuali. O tas filmas Man reikia irgi nupieštas per 2 savaitės, irgi tik su pieštuko pagalba. Matom paprasto popieriaus, irgi kino fonde yra. Ten juodo humoro filmas, ten jau ne lietuvių sakmė. Ten išgyvenimo, kaip sakoma. Na, sakmių ir lietuviškų, kur juodas humoras yra. Tai vat reikia, žinot, dabar reikėtų siaubo, lietuviškų siaubo, labai gerai vaikams patinka visokie baisūs dalykai, žiūri. Man atrodo, mūsų konkursas yra moksleivių, tai to siaubo, aišku, gali būti, bet truputėlį saikingai. Bet aišku, svarbiausia yra kūryba, svarbiausia paleisti fantaziją, svarbiausia naudotis visom priemonėm, kokios tik tai šauna į galvą. Aš manau, kad lektorė mūsų tikrai sutiktų, ką turi po ranka, ką gali sugalvoti, kokios tik mintis tau šauna į galvą. Aš manau, kad reikia jomis ir pasinaudoti. Svarbiausia suprasti, ką tu nori parodyti ir ką tu nori pasakyti, kaip sakė, įsigilinti, ką tu nori padaryti ir ką čia tą pasaką sako ar sakmė kokia nors. Ir ko gero taip apie kiekvieną tą tokį periodą kažkokį kadrą reikia pamastyti. Nes tada daug lengviau ir daug greičiau sudėti, nes 2, 3, 6 minutės sukurti filmuką tokio trukmės, tai... Iš labai daug. Jau 6 nereikia, padaryti 2 geras. Gerą sakmę ar pasaką gali 2 geras minutės padaryti. Į 2 minutės įeis 90 scenų. 90 scenų tai yra 2, 4, maksimum 6 sekundžių trukmės. Tai jeigu jūsų jau scenos yra 20 sekundžių, tai jos jau yra per ilgos ir nuobodžios. Šiais laikais reikia aktyvinti scenas 4 sekundės, maksimum 6 ir keisti planą. Iš karto turi kitas atsirasti vaizdas, nes jeigu tu sėdi ir žiūri 20 sekundžių vyksta veiksmas vienodai, tai jau blogai, jau tu reiškia nesugalvojai nieko ir žiūrovas perjungia. Žinot, kaip šiais laikais, jeigu tu turi pultelį, jeigu televizorius tavęs nesudomina per pirmasis 40 sekundžių, tu automatiškai perjungi kitą kanalą. Taip ir jūsų filme pradėti turi taip, kad 40 sekundžių jau užkabintum žiūrovą, kad jau atsirastų intriga, kad išeitų tas pagrindinis personažas, kuris tave turi šokiruoti ar jaudinti, arba kažkaip sudominti, arba o tai bent keistuolis, o tai bent istorija. Ir atsitiko kažkas, o kas atsitiko ir jau mums įdomu. Ir tas turi jau iš pačioj pradžioj intriguoti. Jeigu tu tempi gumą, rodai panoramas, ten kažkokius vaizdelius, visi persijungia kitą kanalą ir išėjo ir tavo pasakos neklauso. Tai tai iš karto čiupkit jautį už ragų, ypač animacijai. Ir tą visą laiką sakau ir mokytojai, jūs tą įsidėmėkite ir savo vaikam nepradėkite ilgiausių įžangų. Filmo pavadinimą irgi sutrumpinkite 5 sekundės, 6 sekundės ir paskui pradėkite iš karto, imkite viename kaime, vienoje istorijoje, tas atsitiko, tas mums įdomu, šitas filmas bus apie tą, ir daryti. O po to jau ten tu vystai, tada tu šoki, jau tu ieškai
kažkaip įdomiai, ten jisai, tas personažas turi kažkokių įpročių, ar ten kažkuo jisai savitas. Tiesiog jau tada prasideda visas tas, nežinau, malonumas, aš kalbu ir man jau dabar iškilo kokių 20 įvairiausių personažų, kurie ten vienas raišas, kitas visą laiką galvą krapšto, trečia nosis ten kokia nors, žinai, milžiniška didelė. Ir visokie tokie įdomus dalykai, kurie gali būti šitam filme. Tai va, ir ieškoti, kūrybiškai žiūrėti. Ir daugiau paslapties savo filmuose, valinkiu. Nerodykit viską plokščiai ir aiškiai. Ieškokit, kaip padaryti truputį kažko tokio, nežinau, to neatskleisto. O labai, labai, labai gerai tada. Žinot, aišku, galima ir taip daryti. Taigi dabar visi tie komerciniai serialai tokie, kur stovi du personažai ir vienas kitam pasako ir juda tik jų lūpos. Tai aišku, yra ir tokie variantai. Išsikirpsite dvi galvas, sustatysite ir jos ten tą papasako sakmę. Bet, nežinau, ir įdėsite ten kur nors YouTube ir sakysite, aš padariau filmą. Ir taip gali būti irgi. Bet čiagi nuo amžiaus priklauso, kokio amžiaus vaikas darė ir kokie jo yra tikslai. O mokytojai tai visada turi paskatinti juos, kad jiem kartelę vis pakelti aukščiau, taip truputį. Pabandyk dar, o gal paieškokim dar kažko. Tai aš taip manau. Tai aš labai linkiu jums visiems. Linkiu jums kūrybingų, labai įdomių vaikų, leisti jų fantazijai vystytis, jūs padėsit jiem. Kartais ne tiek technologijos, kiek kažkokia tokia improvizacija kūrybinė irgi kažkokie sprendimai gali būti visiškai netikėti. Šiam pasauly dabar tai ta animacija visokia daro ir išsiuvinėja, ir išdrožia iš medžio, ir sagos ten sukuria visą pasaulį ir istoriją, kalba vynis, veltinis vaikščioja. Ko tik nėra. Aš jau šiemet, 20 metų bus tam Tindirindžio festivalį, tai mesgi kiekvienais metais apie 4-5 tūkstančius filmų pamatome iš viso pasaulio, tai labai visa ta amplitudė plati, visiška laisvė. Tai va, tai linkiu jums kūrybingo laikotarpio įdomaus. Jeigu kas, rašykit, skambinkit, surasit mane. Bendrausim. Ačiū jums labai už tą konkursą. Ir linkiu jums, kaip sakyt, stiprybės ir toliau tam darbe. Populiarinkit, pasakokit, skleiskit visą tai, kad būtų smagu. Ačiū jums labai. Ačiū mūsų lektoriai Jūratei Leikaitei. Aš manau, kad tikrai buvo įdomu ir smagu. Ir aš manyčiau, kad jeigu ten kažkam tai dar kuriant kils klausimų ir norėsit kokį nors klausimą užduoti Jūratei, tai aš manau, perduosiu, rašykit man, mano paštas dovilė.kulakauskienė@kc.lt. O dabar labai labai džiaugiuosi, kad jūs su mumis buvote. Lauksime jūsų vaikų kurtų filmukų. Ir viso gero tada iki rytojaus. Pasakius, rytoj mes turime apie video, apie garsą dar vieną seminarą, taip pat 3 valandą. Tai prašome, kviečiame jūs prisijungti ir rytoj. Iki pasimatymo. Viso gero. Viso gero.